Sveiki, šiandien pademonstruosiu, kaip sekti programą, kad suprastum, ką jinai daro. Štai pavyzdžiui, turime čia mes tokią programą, joje yra viena funkcija, veiksmas, kuri gauna du sveikus skaičius ir kažką su jais padaro. Ir turim pagrindinę programą, tai yra pagrindinė funkcija, ir joje galim pažingsniui stebėti, kas vyksta. Su pelė, matote, aš čia galiu prie eilutės numerio spustelėjęs pasidėti raudoną tašką, taip vadinamą breakpointą. Ir tuomet aš galiu programą paleisti, bet ne vykdymui, o debug. Reiškia, liaudiškai tariant, debuginimui arba sekimui. Nu, paleidžiu. Taip, ruošiasi. Va, jinai ties to tašku turėtų sustoti, tik šitoj vietoj yra domenų aprašymas, jokių specialių veiksmų nevyksta, jinai sustojo sekančiam žingsnyje, kur jau vyks kažkokie veiksmai. O kas čia vyks? Čia mes iškviesime savo funkciją. Ir taip. Tam, kad pamatytume, kaip veiksmas keliasi į funkciją, mes galime paspausti step into. Tuomet, va, mūsų geltona rodiklėlė peršoko į funkciją ir dabar čia turi, kaip sakant, tęstis veiksmai. Sekant veiksmus, labai naudinga žinot, kokios reikšmės kintamųjų yra. Nueinam į debug ir yra taip, debugging windows. Ir mums svarbiausia yra watches. Watches, nuo žodžio watch, stebėti. Galime jos čia patogiai kažkur pasidėti. Štai. Sako maždaug, ai, čia pas mane jau buvo prikurta, aš jos paslėpsiu. Deliot. Taip. Turim čia kažkokius kintamuosius ir funkcijos argumentus. Va, parodo, kad A yra 3, B yra 5. Tada darom įėjimą, next line. Šiuo atveju nelendam gilin į funkciją, nes čia nebus jokių funkcijų kviečiama, tiesiog next line įvykdė šitą veiksmą ir rodo, pasikeitė rezultatas suskaičiuotas patapo ir sekančiu įėjimu gražins reikšmę ir funkcija paskui pasibaigs. O pasibaigus sugrįž į tą vietą, kur buvo iškviesta ir keliaus toliau. Gal pastebėjote, kad mūsų kintamasis kas gaunas įgavo iš funkcijos gražintą reikšmę. Tai yra tai, ką čia buvo paskaičiavę, o čia gražino, tas atkeliavo va, pas kintamai kas gaunasi. Gerai, ir dabar mums jį atspausdins. Next line. Taip, kažkur mūsų spausdinimo langas, va, kuris kaip čia padarius, kad visi matytų. Taip. Čia truputį sumažinsim. Va. Netgi taip padarysim. O. Ir matysim, kas čia bus spausdinama. Dabar mūsų programa yra 17 eilutėje. Kažką čia toliau darys. Pažiūrim, next line. Taip, sukurtas kintamasis ir jam priskirta reikšmė 2. Toliau vėl bus veiksmas, kuris išvedinės į ekraną, bet prieš tai paskaičiuos vėlgi funkcijos pagalba kažkokią naują reikšmę. Ir tai, kad čia suskaičiuos, automatiškai atspausdins ekrane. Kaip tenais buvo 3 su 5, mums gavos 15. Žiūrėsim, kas čia gausis. Kai bus 3 ir x, kuris yra 2. Oi, nepaspaudžiau step into, dėl to mums iškart nušoko, viską įvykdė ir atspausdino. Nepamatėm, kaip tie burtai dedasi funkcijos viduje. Bet tai būtų analogiškai kaip ir praeitą kartą. Paskaičiuotų rezultato reikšmę, ją gražintų ir keliautų toliau. Gerai. Kaip matom, 3 su 2 gaunas 6. Dabar padariau ciklą, kad galėtume, kaip sakant,
pamatyti, kaip cikle ta funkcija bus iškvietinėjama. Next line. Kas gaunasi paskaičiuos kiekvieną kartą, dabar kas gaunasi buvo 15, dar iš šičia, iš tos vietos laikų. Nu ir pabandom dabar jau step into paspausti, tada jisai turės į reikšmę kažkokią, čia rodo, kad 0 yra į ir x reikšmė, x rodo 2. Ir su tom reikšmėm jis nukeliaus į funkciją veiksmas. Gerai. Iš tikrųjų, atkeliavo į funkciją veiksmas ir dabar rodo, kad jos a parametras gavo reikšmę iš čia, o b parametras gavo reikšmę iš čia, 0 ir 2. Nu ir ką. Ir tuomet mes paskaičiuojam rezultatą ir grąžinam rezultatą. Ir baigiam funkciją. Dabar galima bus atspausdinti. Tegu spausdina. Next line. Hop, atspausdino. 0 ir 2 bus 0. Ir kas iš to? Tai biškai padarysim. Taip, čia net neaktualu. O, taip. Toliai nužygiuojam. Vėl ciklas kartosis į padidėjo, matau, į jau lygus vienam. Ir dabar, kas gaunasi? Vienas kart du turės paskaičiuoti, net nelendami vidų. Kas gaunasi? Vienas kart du gausi du. Ir dabar atspausdins vėl. Taip, paskui į vėl didėja. Dabar, kad jau įdomiau, na, dar nelabai įdomu. Gerai, vėl spausdina. 2 kart 2, 4 gaunasi. Nu, ir šį kartą vat, specialiai įlysim. Stepinti. Atkeliavom, matom, A gavo trejetą reikšmę, o B gavo dvejetą reikšmę iš čia. Taip, pavadinimai kintamųjų, kurie yra funkcijos viduje, yra matomi tik funkcijos viduje, vat kaip po tokie. O funkcijai vadinami paduodami kintamieji, čia jie paduodami skliausteliuose, gali būti pavadinti kaip nori. Tiesiog tos jų reikšmės nukopijuojamos šitiems kintamiesiam ir su jais daroma kas nori. Taip sakant, funkcijos viduje i ir x patampa a ir b. Ir funkcija net nežino, kaip tie kintamieji vadinosi išorėje, tai yra vat, kitoj programoje. Nes funkcija yra tokia tarsi sala, matote, va, tarp tais kliaustais jos veiksmai apriboti, jinai yra šalia pagrindinės funkcijos ir jinai tiesiogiai net nežino, kas darosi pagrindinėje funkcijoje. Jinai tik tais atlieka savo darbelį, kai gauna kažkokius duomenis, kai būna iškviečiama ir gražina reikšmę. Valio. Taip. Dabar mes čia ją kažką žiūrinėjom. Galim paspausti netgi taip. Jeigu funkcija labai didelė būna kartais, tai step out. Tipo, automatiškai pabaig funkciją, grįžk, kur buvai. Grįžo. Ir gavos dabar 6. Ir juos, aišku, irgi atspausdins. Taip. Galima dar vieną gudrybę padaryti. Galima tų breakpointų, vadinamą, pasidėti keliose vietose. Vieną kartą paspaudę atsiranda, antrą kartą paspaudę dingsta. Ir dabar mes galim sakyti, eik, kaip sakant, iš eilės, į sekančią eilutę, bet tuo pačiu programa, jeigu pastebės, kad kažkur pakeliui yra kitas breakpointas, jinai automatiškai ties jos sustos. Štai, pavyzdžiui, dabar mes sakytume, eik į kitą eilutę. Tačiau pastebėjo, kad tam, kad perėti kitą eilutę, reikia įvykdyti funkcijos veiksmas. Veiksmus. O toj funkcijoje yra padėtas sustojimo taškas. Dėl to jinai automatiškai sustojo. Taip, tai patogu, nes mes galime iškart nurodyti, kurioje vietoje reikia sustoti ir nebūtina tada spaudinėti next, next labai dažnai.
galima netgi spausti tiesiog continue. Jis tada automatiškai nubėga iki sekančio sustojimo. Štai dabar yra, nu, dar vieną sustojimą padėsim čia, pavyzdžiui. Aš paspaudžiu continue, jis mums hop, nubėgo dabar iki šitos vietos. Ir dabar mūsų gavosi 8, nes buvo 4x2. Taip, 4x2, dabar jos atspausdins. Jeigu aš šitą nuimsiu tašką ir dar kartą pasakysiu. Continue. Tai mums iš pradžių atspausdins tai, ką dabar turi. Paskui automatiškai padidins dar kartą I. Automatiškai čia jau šitos veiksmus prasuks ir vėl sustos ties mūsų breakpointu. Taigi sakau dar kartą continue. Hop. Iš karto mes jau turime, kad kas gaunasi naujas suskaičiuotas, nes I jau lygus 5. Ir dabar jau paskutinį kartą šitame cikle, nes I jau lygus 5, daugiau jis nebetenkins šitos sąlygos. Na, dabar jau po vieną žingsnį padarysiu. Atspausdina. Ir va, baigės ciklas. Ir dabar baigėsi pagrindinė programa. Taip, taip. Hop, hop, hop.